Sveiki! Valdovų rūmų muziejus maloniai kviečia jūs vėl pasivaikščioti po ekspozicinės erdves. Šį kartą kviečiame pasigėrėti italų tapybos šedevrais. 14-17 amžiaus įstabiais tapybos darbais. 16-17 amžiuje daugelis Europos valdovų ir didikų kūrė paveikslų galerijas. Žinome Romoje ar kitur Italijoje ir šiandien veikiančias keletą salių užimančias Dorė Pamfilį, Koloną, Spadą ar Pitį rūmų paveikslų galerijas. Panašios paveikslų galerijos buvo ir Lietuvos Lenkijos valstybėje, Jogailaičių Vazų dinastijos laikais. Istoriniai šaltiniai liudija, kad ir šiuose Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmuose Vilniuje buvo ir paveikslų galerija, ir užsienio valstybių valdovų portretų galerija. Todėl labai džiaugiamės, kad dosnaus, supratingo, mecenato, žymaus Lietuvos pramonininko daktaro Prano Kiznio dėka Valdovų rūmų muziejus galėjo atkurti istorinę rezidencijos rūmų paveikslų galeriją. Ši paveikslų galerija yra sukurta trečiojoje antikameroje, pačioje didžiausioje prabangioje salėje, kurioje vyko daug svarbių valstybės istorinių renginių. Taigi, dėkojame nuoširdžiausiai mūsų mielam mecenatui, daktarui Pranui Kizniui ir kviečiame pasigėrėti daktaro Prano Kiznio paveikslų galerijos dovanos Valdovų rūmų muziejui vaizdais. Knibždėjo visą laiką, kad turiu šiam gyvenime kažką padaryti. Ne šios dienos vartojimo daiktą, o tai, kas liktų kitom kartom, ką paliktume po savęs. Karalienės Bonos ir Žygimanto Augusto laikais daug buvo paveikslų atsivežama iš Italijos ir tie rūmai buvo išpuošti. Buvo iš Italijos kviečiami ir dailininkai, kurie piešė vietoj, tačiau sukūrėjai istoriniai viską išgriovė iki pamatų. Paveikslai, kurie čia buvo išvokti, išvežioti į po nežinomus kraštus. Bet šiandien mes turim vilties, kad kai kas galbūt ir grįžo į ten, kur turėjo istoriškai būti. Šeimos kiekvienoj kartoj, tiek atskaičiuoju iki 6 kartų, savo giminės kiekvienoj kartoj būdavo Šventas Jonas, tai jis ir čia pateko todėl, gal čia asmeninė jau tokia. Įgyvendinau gyvenimo svajonę, esu patenkintas, esu laimingas. Ir linkėčiau žmonėm, kurie jau ateina į amžių ir reikia užleisti vietą kitai kartai, irgi pagalvotų apie kultūrą, apie išliekamas vertybės, kurios auklėtų sekančias kartas, padėtų jom suprasti, kur jie yra, iš kur jie yra, kuo jie buvo ir kuo jie nori būti. Sveiki. Šių metų pradžioje, po įvairių likimo vingių, pabuvoja Italijos, o kai kurie ir užsienio kitų šalių privačiuose kolekcijose, ne 23-14-17 amžiaus italų tapytojų darbai atkeliavo į Lietuvą. Juos visus kartu iš Milano žinomo kolekcininko ir meno eksperto įsigijo žymus Lietuvos pramonininkas ir meno mecenatas daktaras Pranas Kiznis. Savo kelius pradėję Italijoje, Venecijoje, Neapolyje, Milane, Sienoje, Florencijoje ar Romoje, visi šie kūriniai praeitais metais buvo rodyti parodoje valdovų rūmuose nuo sakrų iki profanų. Trumpai sugrįžę į Italiją, šie kūriniai vėl atkeliavo į Lietuvą ir daktaro Prano Kiznio bei valdovų rūmų muziejos direktoriaus Vido Dolinsko sutarimu nuo šiol šie kūriniai papuošė vieną pačių įspūdingiausių valdovų rūmų menių, trečiąją manieristinę antikamerą.
šioje salėje jūs galite pamatyti visus 23 kūrinius, sukurtus italų menininkų gotikos, renesanso ir baroko stiliumi. Ir kaip galite pamatyti, šie kūriniai yra eksponuojami keliomis eilėmis. Taip kaip kažkada buvo priimta eksponuoti kūrinius Italijos ir ne tik Italijos rūmuose. Ir lik šiol mes galime pamatyti ir Florencijoje, ir Romoje išlikusias rezidencijas, kur kūriniai eksponuojami tokiu principu. Taigi ši salė nuo šiol gali būti vadinama Prano Kiznio paveikslų galerija. Pats seniausias kolekcijos kūrinys yra viršuje matomas nedidukas tempera ant medžio lentelės nutapytas Dievo motinos ir kūdikėlio Jėzaus atvaizdas. Italų dailės istorikų nuomonė, tas kūrinys turėjo būti sukurtas 14 amžiaus 7 dešimtmetyje ir lik šiol neįvardintas jo autorius, manoma, dirbo tokio Popilio meistro dirbtuvėje tarp Sienos ir Pistojus tame regione. Tai yra vienintelis 14 amžiaus darbas, primenantis tuos laikus, kai tarkim Lietuvoje valdė valdovai Algirdas ir Kęstutis. Kolekcijai priklauso vienas 15 amžiaus pačios pabaigos darbas, štai matomi priešais mus. Tai yra vieno žymiausių Venecijos tapybos mokyklos pradininkų Giovanio Bellinio svarbiausių mokinių Nikolos Rondinelių kūrinys vaizduojantis Jėzaus apipjaustymą. Pagal žydų papročius berniukui apipjaustymas būdavo atliekamas 8 dienos po jo gimimo. Tai, kad šis kūrinys priklauso žymiausiam Giovanio Bellinio mokiniui, yra patvirtinę italų ekspertai ir data yra maždaug 15 amžiaus pabaiga 1497 metai. Toliau viršuje mes matome pirmąjį 16 amžiaus darbų, kolekcijai priklauso 6 kūriniai sukurti 16 amžiuje ir likusiai 15 yra sukurti 17 amžiuje. Šis kūrinys, kurį matome, vaizduoja popiežių Leoną X. Leonas X buvo ypatingai ryški figūra ir bažnyčios istorijoje ir taip pat kaip meno mecenatas. Jis yra kilęs iš garsiosios Medičių giminės, labai jaunas tapo popiežiumi, kardinolu vėliau popiežiumi. Jisai buvo Michelangelo globėjas, mecenatas, taip pat Rafaelio. Na ir šitas portretas yra nutapytas pagal Rafaelio originalą. Ir Rafaelio originalas prototipas buvo sukurtas, manoma, 1517 ar 18 metais. Ir žinoma, kad Rafaelis atvyko į Florenciją, atsivežė tą kūrinį ir tame kūrinėje Leonas X buvo vaizduojamas dar su dviem kardinolais. Pats paveikslas padarė tokį įspūdį, kad Florencijos aristokratai, aukštuomenė, panoro turėti savo portretus, o pats kūrinio įspūdis sukėlė norą kurti portretus ir įkopijuoti. Tai tarkim, tas kūrinys labai pasitarnavo portretų žanrų vystymuisi Italijoje. Na, o viena iš replikų sukurta, kai ši manoma būtent Florencijos dailininku Jakobino del Conte, ir vaizduoja patį popiežių Leoną X, tik nematome kaip prototipė šone buvusių dviejų kardinolų. Leonas X, beje, turėjo ryšių ir su Lietuva. Būtent šitas popiežius atsiuntė pirmiausia 1517 metais sudarė specialią komisiją ištirti mūsų Kazimiero Jogailaičio gyvenimo šventumui. 1520 metais į Vilnių atsiuntė savo legatą Zacharija Ferreris ir tai, galima sakyti, buvo pradžia siekiant paskelbti šventuoju šventąjį Kazimierą, nors vėliau teko palaukti dar gerą šimtmetį. Popiežiui Leonui X net 3 laiškus siuntė būtent dėl šventojo Kazimiero paskelbimo šventuoju Žygimantas Senasis, mūsų valdovas, taip pat Vilniaus vyskupas Albertas Radvila, kuris būdamas Romoje buvo susitikęs su šiuo popiežiumi, taip pat Vilniaus kapitula.
yra ir daugiau faktų susijusių su Lietuva, su šiuo popiežiumi. Pavyzdžiui, žinoma, kad pirmasis lotynų kalba rašęs Lietuvos didžiosios kunigaikštystės poetas, būdamas Romoje, taip pat lankėsi jo rezidencijoje, jam planavo dedikuoti savo garsų kūrinį. Kai ateisite į ekskursiją, pristatysime plačiau Leono X ir Lietuvos ryšius. Toliau grįžtame prie kitų šios kolekcijos kūrinių ir čia mes pamatysime darbus sukurtus įvairių Italijos tapybos mokyklų. Štai 16 amžiaus darbas sukurtas dailininko Damaskenos, Mikaelės Damaskenos. Tai yra dailininkas, kuris atvyko į Veneciją iš Kretos ir to stiliaus kūriniai, ta meninė tradicija vadinama arba graikiška venecietiška arba venecietiška kretietiška, nes būtent Kreta priklausė Venecijai. Šiame kūrinyje mes matome Mariją, matome Juozapą, kuris laiko žvakę, toliau matome senelį Simeoną ir manoma, kad tai yra pranašiai Ona. Šis kūrinys vaizduoja Jėzaus pašventimą šventykloje. Pagal žydų papročius, praėjus 40 dienų po kūdikio gimimo, kūdikis būdavo nunešamas į šventyklą ir ta diena žymėdavo kalėdų laikotarpio pabaigą, Lietuvoje ta diena vadinama grabnyčiomis. Senelis Simeonas, sakoma, tai buvo pirmasis žmogus, kuris mirė pamatęs viešpatį. Ir jis jam buvo išpranašauta, kad jis mirsės tik tai, kada pamatysės viešpatį mesiją. Ir būtent žvakį simbolizuoja tai šviesą, kurią gimdamas Jėzus atnešė į šią žemę. Kitas 16 amžiaus kūrinys, kurį matome priešais mus, tai yra kenčiantis Jėzus, tai yra jau Milano tapybos mokykla. 16 amžiaus antroje pusėje Milane, apskritai Lombardijoje, vienas garsiausių dailininkų buvo Gaudencijus Ferraris. Šį dailininką labai vertino ir miesto kardinolas garsusis Karolis Boromietis ir vėliau labai daug dailininkų sekė jo stiliumi. Jis būtent atitiko katalikiškosios reformos, būtent poreikius, labai tapė pamaldumą skatinančius kūrinius. Ir manoma, kad nežinomas dailininkas nutapė pagal Gaudencijos Ferrario originalą, kuris prototipą, kuris yra apie 1,5 metro dydžio, žinomas, kur išlikęs tas kūrinys Konobijos pietus šventovėje prie Madžiorės ežero. Na, o dailininko sekėjas pasirinko mažą formatą ir nebijotinai kūrinys buvo skirtas maldai privačiuose namuose, nes yra ypatingai išryškinta Jėzaus veidę kančios simboliai. Toliau matome 16 amžiaus darbą, tai yra viršuje apreiškimą švenčiausiai mergeliai Marijai. Čia mes nukeliaujame jau į Florenciją, tai yra Florencijos 16 amžiaus antros pusės žymus dailininkas Santis Dititas. Pats kūrinys prieš patekdamas į ankstesnio savininko kolekcija buvo ilgus dešimtmečius saugomas garsaus italų režisieriaus Lukino Viskončio namuose. Ir kaip mums pasakojo buvęs savininkas, jis tą kūrinį tiesiog nukabino nuo sienos, kuris kabojo virš Viskončio lovos. Santis Dititas buvo labai vertinamas Italijoje, juo sekė labai daug vėlesnių dailininkų. Kai Michelangelo'i buvo organizuotos iškilmingos laidotuvės Florencijoje, jis nutapė ne vieną įspūdingą kūrinį tą progą, ta prasme, apie jį yra labai daug informacijos, beveik visose žymiausiose Florencijos miesto bažnyčiose yra jo altoriniai paveikslai, jis be to buvo puikus portretistas, vienas turbūt iš žymiausių jo portretų yra žinomas Nikolos Makiavelio kūrinys. Toliau mes galime pamatyti
keletą 17 amžiaus darbų. Na ir pats garsiausias turbūt dailininkas, kurio darbą štai čia matome, tai yra Matija Preti. Matija Preti buvo kilęs iš Kalabrijos, beje turbūt vienintelis tikrai žymus dailininkas kilęs iš to Italijos regiono. Na ir dailininkas buvo ne tik talentingas, bet ir sėkmingas. Jisai gyveno 86 metus ir daugiau nei 60 metų tapė. Tai tarkim, vien Maltoje, kur jis praleido paskutinius 40 metus, priskaičiuojama beveik 400 jo darbų, paveikslų ir freskų. Taigi buvo be galo vertinamas. Jaunystėje atvykęs į Romą, jis apie 20 metų dirbo Romoje. Ten sulaukė visuotinio pripažinimo. Vėliau išvyko į Neapolį. Kol jis neišvyko iš to miesto, buvo laikomas žymiausių Neapolio dailininkų. Na, o pakviestas į Maltą, Maltos ordino magistro, toliau kūrė kūrinius tenai. Taigi tikrai visuotinai pripažįstamas, žinomas ir plačiai už Italijos ribų tapytojas. Čia vaizduojamas Jėzus savo kančios išvakarėse, alyvų sode, nujausdamas savo kančią, matome angelėlį laikantį jo laukiantį skausmo taurę, matome kryžių, matome ietį, būtent tai yra, tai vaizduojame šiame paveiksle. Toliau centre mes matome vėlgi 17 amžiaus pirmos pusės darbą, vaizduojamas Jonas Krikštytojas. Jonas Krikštytojas yra be galo populiari tema tapyboje. Tai buvo paskutinis Senojo testamento pranašas, pirmasis Naujojo testamento šventasis. Vaikystėje laiką spėjama leidė su Jėzumi Kristumi, jis buvo jo ir giminaitis. Na, ir vėliau būtent Jonas Krikštytojas pakrikština Jėzų ir todėl jis vaizduojamas dažniausiai su savo simboliais. Rankoje laiko dubenėlį, iš kurio pila vandenį krikštydamas minės žmonių, taip pat kryželį iš nendrės ir su užrašu Agnus Dei apie Dievo vinėlį, apie kančią, kuri laukia Jėzaus. Šį kūrinį sukūrė Lorenzo Lippi, 17 amžiaus pirmos pusės puikus Florencijos tapytojas. Beje, sakoma, kad gyvenamuoju laiku jis buvo dar garsesnis kaip poetas ir rašytojas. Jonas Krikštytojas labai populiarus Lietuvoje, jam skiriama Lietuvoje yra skirta apie 40 bažnyčių. Toliau mes matome sienos tapybos mokyklos darbą, galima sakyti ne tik sienos, bet ir Romos. Dailininkas Rafanelis Vani gimė Sienoje, tačiau daugiausia dirbo Romoje ir jis patyrė įvairių dailininkų įtaką. Manoma, kad štai tuo laikotarpiu, kai buvo nutapyta ši graži šventoji Marija Magdalietė, jis patyrė ypatingai Pietro da Cortona įtaką, po to kolegos dailininko Romanelio ir tie atspalviai, manoma, šiek tiek netgi ateina iš Guido Reni. Šventoji Marija Magdalietė labai mėgstama dailininkų šventoji, jai skirtant nepaprastai daug paveikslų. Lietuvoje šiai šventai yra skirtos 4 bažnyčios. Na ir dar norėčiau parodyti virš įėjimo vieną kitokio stiliaus darbą, tai yra architektūrinis kaprizas arba architektūrinė fantazija. Tai yra stilius, kurio vienas, galima sakyti, iš pradininkų buvo Filipas Galijardis. Be galo sulaukęs didelio pasisekimo, jisai vaizdavo architektūrinės kompozicijas, praturtindamas jas įvairiais fantastiniais elementais, sulaukęs didelės šlovės, ypač Romoje. Štai tas jo kūrinys. Na ir toliau pereiname prie kitų dviejų kūrinių, vėlgi matysime dvi skirtingas tapybos mokyklas. Štai viršuje matome kūrinį, kurį spėjama nutapė toks dailininkas meistras Emauso vakarienės meistras arba Filipas Vitalė. Kai kurie dailininkai mano, kad tie du vardai, kuriuos paminėjau, reiškia tą patį asmenį, kad Filipo Vitalė jaunystėje truputėlį turėjo kitą stilių ir žodžiu, kad galima tuos autorius tapatinti. Na ir žinoma tai, kad bet kuriuo atveju tas dailininkas buvo Karavadžio sekėjas, vienas žymiausių Neapolyje, nes apskritai 17 amžius Neapolyje buvo ne tik tapybos, bet ir apskritai vaizduojamojo meno aukso amžius. Na, o pačioje pradžioje du kartus, 1606-7 ir po to 9-10 pakeliu į Maltą ir grįždamas iš Maltos buvo trumpam sustojęs Karavadžio.
Karavadžio. Na ir toliau vėlesniai Neapolio tapybos mokyklai Karavadžio įtaka buvo tikrai labai žymi. Tai štai tą įtaką mes matome šiame paveiksle, na, o paveiksle vaizduojamas siužetas iš Senojo testamento pradžios knygos, matome Izaoką, matome Rebeką ir matome Jokūbą. Tai yra scena, kai Abraomo sūnus, kuris išvengė paukojimo vaikystėje, kai Dievas prašė Abraomo tikėjimo vardan paukoti sūnų. Vėliau Izaokas nugyvena ilgą gyvenimą ir prieš mirtį pagal žydų tradiciją turi palaiminti vyresnį sūnų. Apgaulės dėka tapo palaimintas jaunasis Jokūbas ir jam vėliau teko pleisti tėvų namus ir bėgti iš jų. Apačioje matome šventąją, tai yra šventoji Kristina. Šį paveikslą nutapė Milano tapybos mokyklos dailininkas Francesco Cairo. 17 amžiaus antrasis ir trečiasis dešimtmečiai tai buvo irgi tas laikas, kai ypatingai klestėjo Milano tapybos mokykla ir vienas iš keturių žymiausių dailininkų buvo būtent Francescas Cairas. Francescas Cairas jaunystėje taip pat lankėsi Romoje, taip pat jam padarė įspūdį Karavadžio tapybą ir kai kuriuose kūriniuose tos tapybos atspindžiai regimi. Šį kūrinį, manoma, nutapė dailininkas gyvendamas Piemonte, jo kūrinių daugiausiai yra išlikę Lombardijoje ir Piemonte, o Piemonte jisai dirbo savojiečių Piemonto valdovų dvare Torine. Na ir kadangi valdovi savojiečių dvaro buvo Kristina Prancūzė, kuri, manoma, labai garbino šventąją Kristiną ir fundavo net jie bažnyčią pačiame Torine, tiesiog dailininkui teko nutapyti ne vieną šią šventąją vaizduojantį paveikslą. Šiaip šventoji Kristina buvo gimusi centrinėje Italijoje, iš esmės tai mergaitė, galima sakyti, gyvenusi imperatoriaus Diokletiano laikais, nukankinta, numarinta ir jai tebebuvo 11 metų. Tad pažvelgus į šį šventosios Kristinos atvaizdą, norom nenorom kyla mintis, kad galbūt šis atvaizdas labiau siejasi su pačia Kristina Prancūzė valdove, beje, jinai buvo tolima Gediminaičių palikuonė, nes jos atvaizdas, veidas šiek tiek primena pačios savojos dvaro valdovės veido bruožus. Toliau pereiname vėlgi prie kitų dviejų atvaizdų, kuriuose vaizduojamas Jėzus. Viršuje esantis kūrinys yra sukurtas dailininko Federico Zuccari. Federikas Zuccaris kilo iš Urbino kunigaikštystės, gimė netoli Ankonos. Jaunystėje išvyko į Romą, kur turėjo tapti teisininku. Tačiau atvykęs į Romą pas brolį, kuris jau turėjo tapytojo dirbtuvę, parodė savo talentą ir likimas pasikeitė. Federico Zuccari tapo labai garsiu dailininku, buvo vertintas popiežių. Romoje labai daugelyje rūmų yra jo kūrinių. Be Romos ir Vatikano jisai dirbo ir Venecijoje, ir Milane, ir Piemonte, ir Florencijoje. Pavyzdžiui, Florencijoje po Giorgio Vasari mirties jisai baigė tapyti Florencijos kupolo freskas. Beje, buvo dailininkas truputėlį turintis puikybės jausmą, jisai nutapė ten visą savo šeimą. Ta proga netgi savo nukaldino medalį, kuris dabar yra saugomas Bargello muziejui. Taip pat jisai gyveno Florencijoje dailininko Andrejaus del Sarto namuose, kur prisistatė savo atskirą priestatą, dar ir dabar tie rūmai vadinami Palazzo Zuccari. Beje, ten vėliau gyveno ir mūsų Michelangelo Poloni, dailininko florentiečio, kuris dirbo vėliau Lietuvoje, mokytojas ir Il Volteranas. Romoje Zuccaris taip pat pasižymėjo irgi kaip architektas, jisai taip pat paliko savo rūmus, kas esate buvę Romoje ir prisimenate Ispanijos laiptus, užlipus tais laiptais į viršų dešinėje pusėje tarp dviejų gatvių yra pastatas, kuriame gyveno Zuccaris. Dabar ant to pastato yra ir Lietuvos ir Lenkijos herbas. Jei ateisite pas mus į rūmus, mes jums papasakosim, kodėl jisai ir kaip atsirado.
Federico Dzukari buvo ir svarbus asmuo Švento Luko akademijai. Jis tą Romos akademiją pertvarkė Florencijos akademijos pavyzdžių ir tapo atnaujintos akademijos pirmuoju rektoriumi. Beje, jo charakterį atskleidžia ir faktas, kad popiežius Grigalius XIII jį buvo išvaręs iš Romos ir istorija yra įdomi, kadangi jisai buvo šiaip dailininkas manieristas. Ir kai Bolonijos vienai bažnyčiai buvo užsakytas kūrinys, jis jį nutapė savo stiliumi, kuris boloniečiam buvo nepriimtinas, o galbūt tiesiog iš pavydo kūrinys buvo atstumtas, atsisakyta. Jo ir Dzukaris pasiūlė nutapyti kitą kūrinį jo vietą, bet buvo atsakyta neigiamai ir tada iš piktumo Dzukaris po gerų metų Romoje nutapė didelį atvaizdą, kuriame tiesiog išsijuokė iš Bolonijos dailininkų kompetencijos ir iš užsakovų kvailumo. Kadangi popiežis Grigalius XIII buvo kilęs iš Bolonijos, jisai stojo į savo kraštiečių pusę ir Dzukariui teko išvykti iš Romos, buvo tiesiog išvarytas iš Romos. Tačiau jisai nenuliūdo, nuvyko į Veneciją, ten nutapė puikią drobę Palacio Ducale, dožų rūmams, vėliau išvyko į Ispaniją, dirbo Ispanijos karaliui Filipui II, El Escorialio rūmuose, keliavo po Briuselį, ten sukūrė seriją gobelenams, toliau lankėsi Anglijoje, tapė karalienę Elžbietą I, Mariją Stiuart ir kitus didikus. Žodžiu, žmogus su be galo spalvinga biografija ir be abejo talentingas. Šitas kūrinys į ankstesnio savininko kolekciją atkeliavo iš tokios Pokapalė pilies prie Turino. Ir tarkim, šitas paveikslas galbūt kelis šimtmečius buvo niekieno daugiau nematomas, tik tai savininkų. Ir žmogus, kuris jį atvežė iš tos pilies, man pasako, kad jis buvo susuktas, tiesiog saugomas palėpėje ir niekas jo nesigrožėjo. Beje, jeigu atkreipsite dėmesį, čia vaizduojamas Kristus nugalėjęs mirtį, ta ikonografija vadinamoje efuzijos sanguinis, iš krūtinės rovena kraujas, tai tarkim, kai mes jį pamatėme pirmą kartą, to kraujo nesimatė, jį reikėjo restauruoti kūrinį. Kitas atvaizdas, kurį matome, žemiau vaizduoja Kristų nešantį kryžių ir apskritai 16 amžiuje iš Piemonto, iš tokio Verčelio miesto, į sieną atvyko dailininkas Sodoma vadinamas. Tas dailininkas nutapė kelis kūrinius maždaug tokio formato ir tokio siužeto. Jie labai išpopuliarėjo, turėjo paklausą, na ir vėliau ne vienas dailininkas kūrė panašius kūrinius. Paprastai vaizduojamas Jėzus, nešantis kryžių ir vaizduojami du nesimpatiški kareiviai, paprastai kaip kontrastas dievo romumui ir kančiai. Manoma, kad šį kūrinį nutapė Sodomos svarbiausias mokinys Lorenzas Bracis, kuris beje buvo ne tik tapytojas, bet ir buvo stiuko lipdytojas. Tokia garsėjo būtent tuo, kad kurdamas savo kūrinius dažniausia juos įkomponuodavo į stiuko figūras. Beje, yra ir kitų nuomonių dėl šio kūrinio autorystės, tad manoma, kad ateityje dar prie šio kūrinio tyrimų bus sugrįžtama. Vėlgi keliaujame į Milaną, į pirmą 17 amžiaus pusę ir štai viršuje mes matome Angelą Sargą nutapytą vieno iš Milano žymiausių 17 amžiaus pradžios dailininkų Marozzonis sekėjų. Tuo metu labai išpopuliarėjo kūriniai vaizduojantys Angelą Sargą, jie išpopuliarėjo jau 16 amžiui, tuo metu plito Angelų Sargų kultas, na, o 1608 metais tiesiog buvo oficialiai įteisintas Angelų Sargų kultas ir tai paskatino tokios ikonografijos populiarumą. Apačioje mes matome kitą kūrinį ir vėl keliaujame į Romą ir šį kūrinį sukūrė dailininkas Giuseppe Cesari arba Arpino Kavalierius, būtent už vieną be galo įspūdingą darbą sukurtą Romos Šventųjų Jono Laterane bažnyčioje, jam buvo suteiktas popiežiaus šitas titulas. Beje, tą titulą suteikė popiežius Klemensas VIII, kuris galiausiai paskelbė mūsų šventąjį Kazimierą šventuoju. Apskritai, Giuseppe Cesaris buvo dailininkas, kuris ne tik talentingas, bet ir be galo sėkmingas. Fortūnos palytėtas. Jisai atvyko į
Roma, dar būdamas beveik vaikas, paauglys pradėjo dirbti Vatikane, pirmiausia dažų maišytojų, tačiau Vatikane iš karto buvo pastebėti jo gabumai ir vėliau jisai dirbo 4 popiežių globojamas. Ir tai leido jam gauti puikius užsakymus tiek Vatikane, tiek Romui, tiek bažnyčioms, tiek svarbiausiams rūmams jisai dirbo. 16 amžiaus pabaigoje Romoje jis turėjo dirbtuvę, kuris, sakoma, buvo pati prestižiškiausia visame mieste. Pasimokėsi labai daug vėliau išgarsėjusių dailininkų, galima paminėti iš Bolonijos atvykusi Guido Reni, arba vienerius metus pasibėsi mokiusi Karavadžio. Beje, apie Karavadžią yra išlikusių įdomių pastebėjimų, kaip jam sekėsi dirbti su Arpino kavalieriumi. Beje, sakoma, kad Arpino kavalierius, turėdamas tiek užsakymų, kai negalėdavo jų pats įgyvendinti, siūsdavo savo mokinius. Ir tarkim, kai jisai gavo pasiūlymą tapyti kūrinius Švento Liudviko prancūzų bažnyčioje netoli dabartinės Vatikano aikštės, Novanos aikštės, tą užduotį pavedė Karavadžio. Karavadžio sukūrė 3 kūrinius, kurie išgarsino visoje Romoje. Na, bet vėliau, kiek žinoma, mokinio ir mokytojų santykiai pašlyjo ir pats Karavadžas rašė, kad iš gerų Romos dailininkų, kurie su juo nesikalba, yra būtent Arpino kavalierius. Beje, Karavadžio tame pačiame laiške pažymėjo, kad tarp kitų gerų dailininkų, kurie yra Romoje, yra ir tas mano pristatytas jau Dzukaris. Beje, Arpino kavalieriaus vienas kūrinys yra Kaune. Jisai Žilinsko galerijos rinkinius pateko iš Pakruojo dvaro. Na, o šitas kūrinys, apreiškimas švenčiausiai mergeliai Marijai, manoma sukurtas pagal kitą didelio formato Arpino kavalieriaus kūrinį, kuris dabar yra saugomas Vatikane. Tiesiog jo kūriniai buvo tokie populiarūs, kad jie kartais jisai pats, kartais su mokinių pagalba kurdavo tų kūrinių replikas. Jie ypatingai buvo populiarūs artėjant jubilienėms 1600 metams, nes tada labai daug piligrimų suplūdo. Na, o jo globėjas popiežius tuo metu buvo susitikęs ir su mūsų Jurgiu Radvila, kuris atvykęs į Romą į tų jubilienių metų šventę. Intimą, prieš tai persižadė ir dalyvaudama šventųjų durų atidarymė dar labiau susirgo ir vėliau mirė. Taigi tuo metu, štai manoma, kavalierius Arpinas buvo vienas tikrai žymiausių Romos dailininkų. Na, dabar keliaujame į centrinę Italiją, nes šventoji, kurią mes matome, tai yra šventoji Margarita Kortonietė, buvo ir yra likšioliai garbinama centrinėje Italijoje, kaip rodo vardas Kortonietė, reiškia, kad jinai ilgai gyveno Kortonos mieste. Šventosios Margaritos Kortonietės istorija gana sudėtinga, jinai vaikystėje neteko motinos, buvo skriaudžiama pamotės, jauna pabėgo iš namų, žodžiu, iš pradžių gyvenimas lyg ir pirminė pasaka, bet galiausia žuvus jos mylimajam, jinai buvo išvaryta iš jo Montepulciano pilies, visų atstumta kaip nusidėlį, iš pradžių netgi nepriimta į pranciškonų tretininkių ordiną, į kurį bandė įstoti, nes buvo sakoma, kad ji per jauna ir per graži. Na, galiausia, visgi buvo priimta į tą ordiną ir visą likusį gyvenimą skyrė labdarai, įsteigė pirmąją ligoninę, kuri lik šiol tebegyvuoja, globoti vargšus ligonius, įsteigė tokią vadinamą vargetėlių kongregaciją turtingų moterų, kurios užsiėmė tą veiklą. Na ir siekiant paskelbti Margaritą šventąją, buvo kuriama labai daug paveikslų. Tiesą sakant, nors Kortonos gyventoje garbino kaip šventąją iš karto po mirties, tačiau prireikė 200 metų, kol tik tai 1728 metais galiausiai jinai buvo paskelbta šventąja. Daug dailininkų tapė jos kūrinius, nes miesto gyventojai labai siekė to įtvirtinimo šventumo. Na ir žinoma, kad garsusis dailininkas Pietro da Cortona, irgi kilęs iš to miesto, buvo prieš pat mirtį gavęs užsakymą nutapyti šią šventąją. Gali būti, kaip teigia italų istorikai, kad šitas kūrinys tikrai sukurtas Pietro da Cortona dirbtuvėje ir jo rankas nebejotinai nutapė pats Pietro da Cortona meistras. Beje, Pietro da Cortona kūrinių yra kažkada buvę Lietuvos valdovų vazų kolekcijose.
Na, toliau mes keliaujame vėlgi į Romą, matome kūrinį, kurį nutapė Agostino Tasi, dailininkas, kuris dirbo ir kituose Italijos miestuose, bet pripažinimo, visuotinio pripažinimo sulaukė Romoje. Jam taip pat teko dirbti kartu su Arpino kavalieriumi. Turbūt vienas žymiausių darbų yra Romoje Kvirinalė prezidentūros rūmuose ištapyta karališkoji salė. Na, o čia, manoma, vaizduojama pusiau antikiniais scena tarp antikinės šventyklos, matome kažkokią paslaptingą sceną. Na ir galbūt pati arkų struktūra lodžijos primena Romoje vienuose spada rūmuose esančią galeriją. Tiesiog matyt padarė įspūdį ir po to šią konstrukciją naudojo savo paveiksluose. Jeigu dabar pažvelgsime į du šoninuose esančius paveikslus, galime pastebėti, kad kūriniai yra panašaus formato ir tokiais pačiais rėmais. Štai šitie du kūriniai daugiau negu, galima sakyti, 400 metų, beveik 400 metų puošė privačią de Filikaje giminiai priklausiusią vilą, Švento Antano vilą Montajone, netoli Florencijos. 2005 metais, po tų kelių šimtų metų, kūriniai pateko į aukcionus ir galiausia pabuvę 15 metų ankstesnėje kolekcijoje atkeliavo į Vilnių. Tikimės, kad nuo šiol jinai džiugins mūsų muziejaus lankytojų akis. Šiuos du paveikslus nutapė du dailininkai, kurie 17 amžiaus pradžioje, pirmoje pusėje Florencijoje tikrai buvo pripažįstami kaip vieni garsiausių, talentingiausių, jiem netrūko užsakymų. Na ir šie kūriniai abu vaizduoja scenas iš Senojo testamento. Pirmu atveju tai yra pirmoji Samuelio knyga ir vaizduojama Samuelio istorija. Labai trumpai vaizduojama Samuelio motina, kuri atveda berniuką, dar mažą Samuelį, į šventyklą Šilojuje ir jį patikė Eliui. Vėliau Samuelis taps be galo reikšminga figūra. Jisai bus paskutinis Izraelio teisėjas ir jisai pirmuoju karaliumi pateps Dovydą. Antruoju atveju, čia yra Domeniko Puljanio kūrinys, o čia Jakobo Vinjalio. Jakobas Vinjalis beje buvo mums gerai žinomo Karlo Dolče mokytojas. Karlo Dolčis sukūrė mūsų Šventojo Kazimiero turbūt geriausiai žinomą atvaizdą, kuris likšiol yra saugomas Florencijos Piti rūmuose ir 2004 metais laikinai buvo atvežtas į parodą Vilniuje, rodytas Taikomosios dailės muziejui. Šiuo atveju tai yra scena iš antrosios karalių knygos ir vaizduojama istorija, kai miręs berniukas, šiai matome beveik paauglį, po pranašo Eliziejaus maldų, kurį matome centre, toliau matome jos motiną, berniuko motiną, prikelia tą vaiką iš numirusių. Nesigilinant daugiau į patį siužetą, kuris yra be galo įdomus, tai yra tiesiog dvi scenos iš Senojo testamento. Na ir toliau matome tris nedidelio formato kūrinius. Jeigu pažvelgsime į centrinį kūrinį, tai vėlgi keliaujame į Lombardiją. Bet tų mano minėtų kelių Lombardijos garsių dailininkų buvo vienas iš žymesnių Čeranas. Ir štai Čerano mokyklos tapytojas vaizduoja Joną Krikštytoją vaikystėje. Jį matome laikantį rankoje ragą, iš kurio bėga vanduo, šalia teka upelis. Tai yra aliuzija į tai, kad užaugęs Jonas Krikštytojas pakrikštys Jėzų Kristų. Toliau matome vėlgi tą nendrinį kryžių su užrašu Agnus Dei. Ir toliau matome avinėlį. Būtent Jonas Krikštytojas, matydamas artinantis Jėzų, pasakė, štai Dievo avinėlis, ta malda, kurią mes kalbame bažnyčioje per visas mišes. Toliau matome kitus du kūrinius. Apačioje dailininko Livijaus Meus nutapytas Kristaus
kryžiaus kelio epizodas, Kristus nešantis kryžių ir štai šalia jo šventoji Veronika prisertinanti, siekianti nušluostyti jo veidą. Šį kūrinį sukūrė ne italas, flamandas, tačiau jisai, galima sakyti, vaikystėje, jaunystėje atvykęs į Italiją, Italijoje įsitvirtino, kūrė Florencijoje ir žinoma, kad jo kūrinių apie 40 yra buvę valdovų Medičių kolekcijose. Svarbiausias, žymiausias Livio Meos mokinys buvo Pandolfas Reskis, kurio kūrinį matome viršuje. Pandolfas Reskis buvo lenkų kilmės dailininkas, bet panašiai kaip Livius Meos atvykęs į Italiją ir praleidęs likusį gyvenimą Florencijoje, iš pradžių šiek tiek dirbo ir Romoje. Beje, buvo labai populiarus, jisai tapė peizažus, batalijas, prisidėjo prie vedutų žanrų susiformavimo. O kadangi Florencija tuo metu jau buvo privaloma stotelė visiems, kurie vykdavo į didįjį turą, vadinamą Grand Tour, tai jo kūriniai buvo labai populiarūs ir kaip atminimas, kaip suvenyras keliavo į visas Europos šalis. Tad jo kūrinių yra įvairiose privačiuose kolekcijose visoje Europoje. Štai tokia yra daktaro Prano Kiznio kolekcija. Mes labai tikimės, kad šitie kūriniai, kurie turėjo įvairiausią istoriją, pabuvojo įvairiausiose kolekcijose, kad dabar jie visi atkeliavo į Vilnių ir kad jie džiugins mūsų lankytojų akis. Ir kad tai yra dovana ne tik valdovų rūmams, tai dovana visiems Lietuvos žmonėms. Ir kad tikimės, kad šie kūriniai šiek tiek primins ir šiek tiek kompensuos tuos mūsų Lietuvos ir valdovų ir didikų prarastus kūrinius, kurie iškeliavo žinomais ir nežinomais keliais įvairių negandų metu. Laukiame jūsų valdovų rūmuose.